Tikrai labai įspūdingas reginys, matyti Čiurlionio tokią kūrybą bei muziką, kažkas buvo nerealaus, pasijauti lyg kas skraidytum pats. Meditacija lengva. Faina, o dieve, kiek čia visko. Wow, tokia Čiurlionio muzikos ir vaizdo dermė. Nerealiai, paprasčiausiai, nerealiai. Kylant aukštyn jaučiuosi kaip su tikrai sparnais. Tai buvo tikrai nuostabiausia galimybė pasijusti lyg paralelinėme pasaulyje. Aš tikrai iš naujo atradau Čiurlionį. Geriausius 20 minučių dienoje.